varom paimti Kristinos, kuriek amžiais vėluoja, ir aišku dabar vėluos. Aš labai bijoju, jinai bus susiruošus, bet pažiūrėsim, kaip čia viskas. Varysim festivalį ir Radistai Village, nes radistus ir pas didelę tebrą. Patausim. Vyksta komanda šiandien sveikinasi su jumis iš Obolių salos ir šiandien čia vyksta Radistų Village festivalis. Taigi apeisime visą salą, išbandysime visas pramogas, pakalbinsime atlikėjus bei visus oboliautojus. Taigi nieko nelaukiam ir lekiam! Toks liūdnas. Ne liūdnas, tiesiog sėdžiu, laukiu. Ko lauki? Nu, kol birpongą pažaisi. Labas, labas, labas. Kaip sekas? Labai, labai gerai. Laimėjom ne pirmą vietą, bet... O kelint. Bet gerai šiaip. Šiaip svarbu dalyvauti, nelaimėti. Va. Kaip sek? Normaliai, va, super. Kokios emocijos festivalyje? Nuostabios. O dabar vertinam festivalį nuo 1 iki 10. 11. Šiaip duodu 9, neduodu 10. Kritiškai. Nes visą laiką yra kur tobulėti. Ir kaip matome, čia yra beach stage'as, vandens pramogas. Tinklinis, futbolas ir dar ten labai daug valgyti yra. Ir afigena, hebra ir gera nuotaika ir muzika. O kodėl būtent radistai? Kodėl radistų festivalis? Todėl, kad buvo visą laiką įdomu nuvažiuoti tokį renginį, dar kaip aš vyksta saloj. Tai visą laiką buvo įdomu ir išbandyti atvažiavom. Ko laukit labiausiai šiandien? Šiandien ko laukiam? Ko mes laukiam? Laukiam geros muzikos, gero laiko praleidimo, gero savaitgalio be abejo. Dabar einam pažiūrėti, kas čia vyksta. Nes čia vyksta humoro klubas, einam pasijuokti. Ir bairiai, varm. Tai pasakyk mum, kaip sekėsi tau organizuoti šitą renginį? Ilgai labai tai truko, dirbom 2 mėnesius ir... Nežinau, manau, kad renginys pavyko ir tai yra dabar svarbiausia. Kaip mums sekėsi, sekėsi sunkiai ir tai buvo, nes mūsų maža komanda buvo. Bet manau, kad mums pavyko ir tai yra svarbiausia. Kadangi matome labai didelį sąrašą atlikėjų, kurie dalyvauja čia, ar pavyko visus tikrai čia sukviesti, ar nebuvo sunku? Iš tiesų buvo tiek daug, kad artėjant festivalio pradžiai, čia prieš porą savaičių, kai pradėjom dėlioti patį rūsterį, žinai, tai buvo labai sunku visus sutalpinti, mes turim 40 didžėjų šiandieną čia. Žmonės patys norėjo būti čia, nes būti čia šiandieną, manau, kad Lietuvos šokių muzikos scenos dalyvių yra būti prestižas lygis ir labai smagu. Kas čia vyksta? Čia vyksta dėlioji diskoteka, diskoteka tyloje, absoliučiai. Žiauriai, gali atsipalaiduoti, negalvoja apie nieką ir kiekvienas klauso, ką nori klausyti. Šitam skiriu 10 balų. Atstovauju viso merginom iš festivalio. Vienas klausimas, kodėl tu toks gražus? Dėl to, kad nesiskutu jaučiu ilgai. Nesitvarkau, nesiskutu. Kaip atsikeliu, kaip sakant, taip laukai suvelti. Taip mėgojau pratiškai su šitais drabužiais ir su šitais batais. Ir, nu, tai va, dėl to gal. Dabar čia buvo, čia juokas. Dabar rimtai, ką parašė šiandien? Ką mes šiandien išgirsim?
išgirsite mano dainų, išgirsite coverių šiek tiek, išgirsite visokios įdomios programos, valanda laiko, manau, kad bus ok. Ir paskutinis labai čia trumpai, nuo 1 iki 10 festivalį vertink. Į 10 skaliai, kol kas vertinu stipriam 8, o jau kai vaizdas gal bus daugiau.